visiems. Visų pirma, noriu visus pasveikinti pagaliau su pavasariu. Manau, pasidarysiu šiokį tokį veido ritualą rytinį ir po to eisiu pasidažyti. Turiu šiek tiek reikalų mesti, tai noriu šitą kūno dalį susitvarkyti. Noriu nusivalyti veidą po nakties, po visų naktinių kremų. Tai, kaip žinot, aš nesiprausiu. Nemėgstu praustis, nes man labai sausina veido odą ir stengiuosi kuo mažiau prausti veidą. Tai rytais dažniausiai panaudoju kažkokį micelinį vandenį, dabar turiu iš Vichy, visai jis man patinka toks. Neblogas vandenukas, nesausina odos ir taip lengvai ir jaučiasi, kad švariai nuvalo odą. Tas rytinis ritualas veido nėra labai jau ten apkrautas, labai daug produktų nenaudoju. Tai po micelinio vandens naudoju tokį dabar, taip pat turiu iš Vichy pakių kažkoks serumas, kremas, nežinau ar jis ką daro ar ne, bet tiesiog noriu sunaudoti. Pasitepu jį po pakiais ir tiek. Toliau visam veidui naudoju, jau matėt dabar mano pagrindiniai produktai yra iš MyStar, toks veido serumas. Aš jau jį naudoju gal kažkur apie mėnesį. Tai iš tiesų man jis labai patinka, todėl kad iš karto akimirksnio jaučiasi tas toks veidas, toks prisotintas, drėgmės atrodo, net nežinau, nes, pavyzdžiui, kiti serumai būna tokie kaip aliejiniai ir jie atrodo tik paliekant veido odos paviršius, o šitas iš karto jaučiasi, kad taip atrodo labai gerai ir giliai įsigeria, tai nežinau, bet jau toks jausmas jį naudojant. Ir žinau, kad daug kas sako, jog serumą reikia taip įtapšnuoti, spausti, bet man nelabai tas dalykas patinka iš tiesų. Ir aišku, negalima tiek veido kremo, tiek serumo va taip trinti belė kaip į šiaurę, pietus į vakarus. Tai sakykime, visas tas mūsų raukšlis kelti viršų. Tiesiog gautis toks kaip liftingas. MyStars. Aš dažniausiai dedu keturiose vietose, kakta, smakras ir žandai. Ir sakykime, jeigu norit kažkokio lengvo masažo arba kad tas toks įsigėrimas būtų veidą geresnis, nei taip sukinėjant pirštais, tiesiog paimam taip rankas ir va darom taip. Nes jeigu darom taip, netoks efektas yra, nes judesiai gaunasi šiek tiek kitokie ir įdomiau iš tiesų taip daryti, kai rankos yra sukryžiuotos. Tai va taip lengvai. Galima patapšnuoti, masažuoti veidą, tą visą kremą. Aišku, aš ne visada taip darau, dažniausiai taip, arba taip šiek tiek ir viskas. Bet dabar, kai filmuoju, reikia parodyti, kad atsiai taip darau. Nu, veidas kitam žingsniui jau kaip ir paruoštas. Eisiu pasidaryti lengvą makiažą, bet darysiu kambarinę vonioje, nes čia to apšvietimo labai trūksta, nelabai jums matysis, kaip ten kas gavosi tas rezultatas. Parodysiu, kaip per kelias sekundes galima pasidaryti dieninį jų makiažą. Ką filmuosiu, ar diena su manim, ar vlogą. Greičiausiai diena su manim, nes vlogą filmuoju vis tiek ne vieną ar ne dvi dienas. O diena su manim filmuoju būtent tos dienos įvykius, tos dienos kadrus ir tos dienos nuotykis. Nu, čia sumačius, kad daug kas tai daro. Filmuoju, rodo video diena su manim, bet prifilmuoju iš kelių dienų. Tai, nu, jau nevesigauna diena su manim, tai yra vlogas. Plius, kad noriu jums kuo greičiau įkelti, nes vlogas ilgai ištruks, kol nufilmuosiu, kol suredaguosiu ir taip toliau. O diena su manim tai yra vienos dienos. Ir tada jums galėsiu anksčiau ir greičiau įkelti. Ką veiksiu šiandien, tai reikia nuvežti šitą dėžę. Nes šita dėžė yra vyro dovana, kurią padovanojau vyrui, bet jam nepatiko.
Po to ir man iš tiesų nepatiko dovana. Tai jisai norėjo labai su gimtadieniu kokios masažinės kėdės, bet jau ten tokia mandra visai. Pas vienų draugų jis ten pamėgino, jam patiko. Tai va tokia, ten yra limfodrenažinis masažas. Nu, žodžiu, ten žiauriai šustra. Bet, nu, kaip jinai atrodo, man žiauriai nepatinka. Tai kažką ieškojau panašaus tokio, kad atliktų bent kažkokias funkcijas. Tai radau va būtent šitą. Nes jis man gražiausiai pasirodė prie interjero, nes tokios, sakiau, tikrai ne, pas mūsų namuose nebus tokios pabaisos. Nupirkau, padovanojo ir sako, visiškai ta kėdė netlieka beveik jokios funkcijos, jinai yra tik tai dėl grožio. Na žodžiu, pažiūrėjau, pamėginau ir aš ją, jinai tik tai vibruoja ir galvoju, ne, gražinam. Tenka gražint ir reik nuvežti ją. Atsiunti lipduką, reikia ją nuvežti į artimiausią siuntų tarnybą, kaip čia pasakyti, ir tiesiog atiduoti ją ir gražinsiu visus pinigus. Nu, tikiuosi, kad gražins. Nors buvom ją ir išpakavę ir surinkę, bet parašiau, kad jinai buvo neišardyta, originalioje pakuotėje, bet viskas sudėjom, viską gražiai supakavom atgal, tai manau, kad viskas bus ok, nes ta kėdė tikrai nemažai kainavo. Tai tikiuosi, kad viską gražins. Ir ką daugiau veiksiu, nu, kaip visada standartiškai reikia iki parduotuvės nuvažiuoti, porą parduotuvių aplankyti. Nu šiaip, ką diena su manim daugiausiai veikim. Kaip pavyzdžiui, sugalvoji pasilaistyt gėles ir belaistant, žiūri, kad gal reikėtų žemę gėlių papurent. Nu, eini ką nors pasimti, susirasti su kuo, bet kur tu gali rasti tokiam bardakė. Tai gerai, nu, susitvarkysiu jau tiek to, vis tiek jau bardakas didžiulis buvo. Ir po to galvoju, o ko aš atėjau? Aš šito pagaliuko ieškojau. Tai va, žodžiu, papurėni kokią žemę gėlė. Tada būtinai turi kažkas nukristi ant žemės. Ir ką, reikėti išsisirbti. Tai tuo pačiu galvoju, jeigu prasisirbs ir visus namus. O ką jau čia? Kai jau išsisirbiau, galvoju, ir išsiplauti reikėtų. Išsiplauti reikėtų šitą šluostę išsiplauti. Bet kas... Skalbinių dėžė pilna. Reikia skalbinius išsimti pasidžiaut. Tai va, pasidžiaunis skalbinius, tada meti šito plaut, eini valgyt daryt. Nes šeimyną valgyt nori. Tai tuo pačiu ir pavalgai. O pavalgius reikėtų indus susiplaut, bet ką daryt, nes indaplovė pilna. Reikia viską išsikraustyt. Kai išsikraustyt, reikia sudėti nešvarius indus. Ir va, tai pasaka be galo, kiekvieną dieną. Outfitas mano šiandien toks paprastas, tiesiog odinės kelnes ir toks plonas mygtukas. Tik su plaukais nieko nedariau, nes nu, jau yra tokia gan gerokai pasiribalavę. Šiek tiek panaudojau sausio šampūną, nes žadėjau šiandien nusidažyti plaukus. Tai kiek žinau, yra patartina neplauti galvos kuo ilgiau prieš dažymą, greičiausiai mažiau pažeidžiamas plaukas būna, tik nesu garantuota, ar geriau spalva įsiskverbė plauką ir... Na, nežinau, bet sako, aš vadovaujuosi dviem taisyklėm dažydama plaukus, tai kuo ilgiau aš jų neplaunu. Ir niekada nesidažau, bent jau savaitę prieš mėnesinės, nes siaučia visi hormonai ir gali nusidažyti arba nenusidažyti plaukai taip, kaip nori. Nors ir taip man dažnai nusidažo plaukai įvairiausių, nežinau, įvairiausiam spalvom. 50 geltonų atspalvių gaunasi mano plaukai. Apsirengiu ir tada varau į miestą. Tokį paltą užsimėsiu ir rankinę. Ir dar aišku, parodysiu kokie batai. Beje, pagaliau turim lovą. Aš dievinu šitą medžiagą. Man taip jinai patinka. Bet iš tiesų labai įdomiai, skirtingai visi jie vadina. Daug kas vadina velvetas, veliūras, barchatas, tai nežinau. Kaip ją iš tikrųjų vadinti, bet va, tokia lova. Ir kaip tik man tiko šitas, labai patinka todėl, kad galime dar iš kitos pusės uždėti. Tai va, tokia lova jau turim.
taigi, ir kaipgi išėjimas į parduotuvę, į miestą ir pareiti tuščiu. Tai buvom užsukę dvi parduotuvės, nusipirkau gėlių. Labai noriu ant stalo gėlių, nes dabar pas mane va, turiu kur dėti. Turiu ką pasidėti ir kur padėti gėlyčių. Ir dabar parodys, ką nusipirkom vėl iš tos mano vadinamas lietuvių parduotuvės. Tai radau tokį pyragą, norėjom kažko tokio skanesnio, bet nelabai, na nežinau, kas čia toks bus. Tai va toks kažkoks pyragas. Fortūnos saldainiai, meška šiaurėje saldainiai. Įvairiausi sureliai, kaip aš be surelių. Ir buvo kažkokie tokie įdomų sureliai, tokiuose pakuotėse. Aš net neįsivaizduoju, kas čia per sureliai, bet jau taip prabangiai atrodo. Tai pasiėmiau porą tokių paragauti. Majonezai, burokėlių sruba, tokia jau paruošta. Agurkai rauginti, vyšnių sultis, dar vieni saldainiai, tai čia tokia kaip karvutė. Manau, kad būsiu to tokiu įdaru skani, tokiu, žinot, tystančiu. Kur dabar labai sunku rasti tą su tokiu tystančiu įdaru. Manų kruopos, dar vieni barščiai. Kuo skiriasi barščiai nuo burokėlių sriubos? Nežinau, man tai tas pats. Ir tiesiog paprasti burokėlį marinuoti. Ir toliau iš kitos parduotuvės, bet čia ne maistas, tiesiog namams. Toks gaiviklis oro, kaip čia pasakyti, jo, oro gaiviklis, man atrodo. Po to norėjau nusipirkti tokius skalbimo mašiną įdėti, gal kaip ir džiaviklį jie tinka. Tiesiog, kad aš noriu dėl džiaviklės. Pas mus yra skalbimo mašina ir džiaviklė du viename. Nežinau, aš kažkaip su to džiaviklė dar nesusidirbu, ar aš nemoku su jie kažkaip, nes labai susiglamžia rūbai išsitraukia. Nors atrodo, džiaviklį jie tik tai gražiai ir švelniai džiavina, bet išsitraukiu kai kurios rūbus tiek susiraukšlė, kad jų net neįmanoma išlyginti. Tai galvoju, gal šitie kamoliukai kažkiek padės, papurens ir gal tik nesusiglamžius rūbai. Po to kažkokį valiklį, kažkokį, nu, tualeto valiklį, bet čia yra biologiškai suirantis, kaip suprantu, kažkoks geresnis nei tie visi tokie stiprus cheminiai. Po to šitas, nu, toks indams kars praplauti, tai toks natūralus medinis čia toks. Kažkaip pradėjau viską žiūrėti labiau tokio natūralesnį. Na, dantų pasta tai nenatūrali, bet mes mėgstam tokią kokią nors mėtinę ir gaivę. Šampūnas jėdant šaldės vyrams, nes jie tik šį naudoja. Pasiėmiau, yra 100% beveik natūralus. Ir čia yra su citrina ir verbena. Kas tai verbena? Geras, nežinau. Bet šiaip jie skaniais ir švelniai kvepia ir yra veganiški, žodžiu. Labai tokie draugiški gamtai ir aplinkai. Tai yra dalykas, kurį bandau pirmą kartą. Bandysiu, nesu gyvenime šio turėjusi. Tai šiek tiek jaučiuosi kaip laukinė. Nes man atrodo, jau visos yra išbandžiusios šitą maskuoklį. Aš kadangi maskuoklių beveik nenaudoju ir nelabai jų mėgstu. Bet galvoju, pamėginsiu. Tai va, pasimėjau šitą maskuoklį. Ir jinai, čia buvo, man atrodo, pati šviesiausia spalva. 00, jo, ivory. Tai va, toks mūsų apsipirkimas, išvažiavimas į miestą. Einu, viską susidėsiu ir žiūrėsim, ką toliau veiksim. Ir tos gėlytės man kažkokius papezusius visai. Tave maišelį atrodo stangresnis. Nežinau, kodėl jums taip nutiko, gal dar kai atsigers vandens, tai atsistos. Beje, o šitos kėdės, netinka jos visiškai, bet jos yra laikinai. Nes kadangi turėjom balių, reikėjo svečių, reikėjo kėdžių, tai iš jis, ko jo, nusipirkom 10 tokių kėdžių, nu tai dabar pasilikom tam kartu, kol nusipirksiu kitas normalias kėdės. Ir, bet šiaip jos geros, susilankstu, užima mažai vietos, viską į rūsį gali nunešti, paslėpti ir kitam baliui vėl išsimti. O iš mano rožių liko tik 3 tokius rožės, dar normalesnis, galvojau sudėti kartu, bet nelabai jos tiko. Tai nežinau, mes nenoriu, reikia kažkur gal pasidėti. Va, radau šio vietą, man atrodo. Pasidėjau šitą kvapuką, nu, šiek tiek derinasi prie juodų, bet tik kokie ilgiai stagarai pagaliai, nežinau. Bet prie šito komplekto nesiderina. Vis nenusipirku to, čia kampė kokio, visą vienodą tokį komplektuką. Aš jau persirengiu, kamoliukusimis, aš šiaip laikau ir laikysiu juos visada, ar tiek skalbsiu, ar džiovinsiu, tai tegu būna jie čia. Sigeliu plaukai kažkaip.
Ir manau, reikėtų kažką jo valgyti padaryti. Tai pietums arba, nežinau, vakarienė čia skaitosi. Padarysiu tortilijas, lavašai. Nu, kaip pavadinsim, nepagadinsim. Žodžiu, šitų turiu tortilijų ir ką turiu daržovių vairiausių, kukurūzai. Padarysiu dar česnakinį padažą ir faršo pakepsiu. Ir va, tai pavalgysim. Dabar laikas sau, tiesiog arbatos puodelį, pasiėmiau sūrelių, pamėginsiu šitą ir pagaliau sugalvojau prisėsti prie šitos knygos, nes ją labai labai senai skaičiau. Aš ją pradėjau skaityti rugpjūčio mėnesį pernai, bet visiškai man jinai nesiskaitė. Dabar jau pavasaris, reikia gal paimti, nors ir dabar netoks laikotarpis šios knygos. Apskritai ši knyga pagal pavadinimą ir pagal viršelį visiškai netitinka turiniu. Per padėkos dieną visas veiksmas vyksta ir labai ilgai iš tiesų įžanga. Esu perskaičiusi, nu tikrai mažai, bet kol kas čia tik įžanga ir nežinau. Nu jeigu visa knyga yra parašyta apie vieną dieną, vieną vakarą, tai ir knyga nėra jau labai iš tų plonųjų, tai galite įsivaizduoti, kiek pradžia ilgai trunka. Pati autorė apie šią knygą rašo, kad tai yra emociškai intensyvi ir kupina vidinės įtampos knyga. Tai 12 senų draugų istorija papasakota per vieną dieną, tai yra padėkos dieną. Vakarienė ima virsti iš pažinčių apie sugriautus gyvenimus, iššvaistytą laiką, neišsipildžiusius viltis. Kiekvienas turi ką slėpti, kiekvienas atsineša savo problemas, nerimą ir baimę. Tai tragikomiška psichologinė drama apie vidurio amžiaus krizę, apie mirties baimę, apie bejėgiškumą ir tikėjimą likimu. Tai ką, paskaičiau gal 50 kokių puslapių ir vis tiek man ta knyga kažkaip visiškai nekabina. Tiesiog labai taip padrikai viskas veiksmas vyksta, labiau ne to, kad veiksmas, bet aprašo apie kiekvieną veikėją tos knygos, apie visus 12, tai vienas kažką prisimena apie jį parašo, ten kitas kažką prisimena, ten parašo. Žodžiu, nežinau, kaip man pavyksta knygą įveikti, bet reikia kažkaip ją suskaityti. Visiškai, nežinau, gal dar kažkur per vidurį, ar bent jau prieš galą kažkokia bus kulminacija, bet šiaip tai nežinau. Ir beje, tas surelis, kur buvo, čia visiškai nesurelis, o tiesiog paukščių pienas. Kažkoks nesusipratimas. Nors čia rašo suflė rusiškai, bet aišku, aš nepaskaičiau, nes jis buvo padėtas prie surelių, tai galvoju kažkoks mandras surelį. Nesąmonė, žodžiu. Na ir spėkit, kur aš esu. O gyvonės kambariai, kaip visada. Na, dienai su manim užbaigti, tai tikrai vonios kambarys tinka. Ir žiūrėkit, ką aš turiu susegusi auskariukus tos, kuriuos gavau iš Majos papuošalų. Ir žinokit, man jie labai patinka, todėl kad, aišku, visų pirma, kad jie gražiai atrodo ir visų antra, tai kad mano ausims jie tinka, nes ne visus auskarus, ne visą metalą mano ausis toleruoja. Man tinka tik auksas ir sidabras,
Bet šitie auskarai, kadangi yra pasidabruoti, galbūt todėl man viskas ok, nes jeigu įsidedu kokios nors tiesiog, kartais būna mano vakaro ir dieną įsisegi kokius nors ten bižuterinius paprastus auskarus ir būna, kad mano ausis tiesiog sutinsta, jos žiauriai skauda ir šitie auskarai viskas ok, jau nežinau, kelintą kartą juos įsisegu, tai man patinka, labai didelis pliusas, aš šiek tiek pergyvenau, kad man jie netiks, nu, metalas galvoju, nepatiks mano ausim, bet viskas tvarkoja, neskauda, netinsta, perfekt. Nu gerai, į vonį atėjau ne apie auskarus pakalbėti, o padarysiu savo vakaro rutiną tokią. Visų pirma, tai einu išsiplauti dantis. Kaip jau rodžiau praeitam vloge, aš pasisodinau jūs į kitą pusę, nes kažkaip čia apšvietimo truko, nors ir čia nelabai apšvietimas yra. Tai kaip rodžiau praeitam vloge, pradėjau naudoti šitą kempinėlę, šluostę. Vis dar ją naudoju kiekvieną vakarą ir labai džiaugiuosi aš ją. Labai gerai išsiplaunu su tuo muilu. Patinka tuo, kad jinai yra labai švelni. Iš pradžių jinai pasirodė tokia gal gruboka, bet labai švelniai numalo makiažą. Labai gerai, labai lengvai. Ir tikrai jaučiasi, kad daug švariau nuima makiažą, nei sakykim, tas pats koks nors valiklis. Nes po tų visų valiklių aš dar naudodavau micelinį vandenį arba tas pačias kitas šluostis nusiplauto vedę visą. O čia, kadangi plaunis prausis su plauniu prausis su vandeniu, tik ta kempinėlė, tai tau nebereikia atskirai dar su micelinį vandenį nusivalyti, dar nusiplauti vedę, tai vienu žodžiu viskas viename. Nepatinka tai, kad šiaip aš nemėgstu veido prausti su vandeniu, nes man pradeda labai tempt veidą, sausint veidą. Tai labai greitai veidas pradeda traukti, džiūti, tempti, tai turi kuo skubiau pasitepti kažkokį kremą. Šita plaušinė kempinė šluostė, jinai galioja tik 4 mėnesius. Ir kuo man dar labai patinka šita šluostė ir iš tikrųjų nustebino tom, kad aš dabar pradėjau naudoti, nusipirkau pagaliau tą, nežinau, čia matyti, iš Endu Beauty, tą blakstienų augimo aktyvavimo serumą, nu žodžiu, kur esu kalbėjusi apie jį. Seniau būdavo taip, kai aš nusivalydavau akių makiažą su valikliu arba miceliniu kažkokiu vandeniu, tai kai pasitepdavau šitą grinai blakstienų savo augimo liniją, man iš tiesų, nežinau, ar reakcija gaudavosi, ar mano akis labai sujautrėdavo nuo to tokio valymu, tai iš tiesų grauždavo, nu, neilgai kokią porą minučių, gal minutį, tai pagrauždavo akis, būtent tą augimo, blakstienų augimo liniją. Tai, o kai nusivalau su šita kempinėlė, man absoliutiškai jokio akių graužimo, jokių perštėjimų, nieko visiškai nejaučiu. Reiškia, man nealergizuoja ir nejautrina akių, tai todėl galiu naudoti laisvai šitą dalyką. Ir tuo pačiu išbandžiau vieną kartą maudantis, bet tik vieną kartą, todėl, kad man nepatiko. Išbandžiau šitą plaušinę, kaip galima pasakyti. Nu, žinokit, nežinau, kada paimsiu šią antrą kartą, bet man pirmą kartą labai jinai nepatiko, nes čia yra kaip šveičiama, kaip pylingas odos, nes, sakykime, tai nereikia naudoti jokių vėl prausiklių, jokių dušo želė, tiesiog jis susišlapini ir trini odą, taip jinai yra labai šiurkšti, tiek iš išorės, tiek iš vidaus, ir tai minusas didžiausias, kad kai jinai sušlampa palieka tokia sauki, ir tiesiog, kai tu bandai braukti per odą, jinai pastringa vienoje vietoje. Nu, tiesiog voliuojasi, tai, nu, žodžiu, kažkoks nesusipratimas, nežinau. Ir beje, plaukų nedažiau šiandien. Šiek tiek aptingau, tai, galvoju, nusidažysiu gal savaitgaliu. Tai va, vėl aš šį kartą naudosiu šitą kempinėlę nusivalyti makiažui. Veidas išvarus ir jau jaučiu, kad pradeda džiūt. Ir buvau sakiusi, kad man kažkaip neaiškiai atrodo šitas kremas ir bus baimė šiek tiek naudot. Mėginau pirmą kartą ir dabar kiekvieną vakarą jį tepuosiu, nes labai labai gerai nuramina tą odą, tą visą tempimą tokį, tą visą tokį sausumą ir tą tokį blizgesį, kaip jūs sakyt, nuima. Tiesiog dabar atrodo veidas kaip stiklinis, tai jis padaro tokią pamaitintą, atgaivintą, sudrėkintą odą. Tai iš tiesų fainas kremas. Kvapo toks kaip
Man agurkais kažkuo kvepia. Tai kaip matėte, jokių kažkokių papildomų serumų nenaudoju, nors dabar ir neturiu. Tai tik nusiprausiu veidą su ta šluoste, pasitepu kremą. Panaudoju šitą blakstienoms einant miegoti. Tai aš jau su savo pižama. Taigi noriu išbandyti dar vieną dalyką. Tai tokį. Buvau gavusi iš mamos su kalėdom, bet aišku, aš dar jau nebandžiau. Iš tiesų, aš kai jį pamačiau, tai net neskaičiusi pagalvojau, kad tai yra baltas tiesiog šokoladas, balta šokolada tokia, nu, kaip pupelė, tokia pupa didelė forma, nes čia matosi, kad yra dar kažkokių rudų, tokia, galvoju, čia rudas šokoladas, nu, baltas šokoladas su rudais kažkokiais ten pabarstukais. Po to kažkaip pradėjau skaityti, bet to, čia yra rankų darbo. Po to pradėjau skaityti, kad tai yra drėkinantis kūno muilas toks, kaip losjonas, tokiam pavidelė, kietos formos pavidelė ir grinai kaip šokolado. Gerai, kad aš jau nesuvalgiau. Šiam gabalėliu reikia šiek tiek ištirpti, todėl reikia palaikyti rankose, kad nu, tiesiog sušildyti šitą gabalėlį. Arba su tuo pačiu gabalėliu tiesiog trintis odą. Tai labai nekantrauju, aš senai labai norėjau pabandyti, bet vis kažkaip tų kremų dar tokių turėjau, tai galvoju atsidėjus. Bet man labai gaila išpakuoti tą. Bet žodžiu. Ir jis dar netgi vadinasi kava. Grinai kava kvepia. Geras. Žodžiu, atrodo taip. Bet čia ir yra kavos pupelės. Nu, nežinau, ar labai norėčiau kvepėti kava. Na, gerai, pasitepsiu. Tai jį reikia šiek tiek pašildyti tarp rankų. Gan riebiai atrodantis. Aš dabar kaip zombis atrodo. Nu, bet tokia ir esu. Jo, kvepia kava. Nežinau, kiek tas kvapis ilgai išsilaikys. Prasme, galima taip ar ne tapti. Nu, gal kaip dovana, tai labai įdomus dalykas. Labai įdomi idėja. Toks jausmas, kaip būčiau pasitepusi, žinot, su tuo kokos aliejum. Na, jeigu neprikips prie manęs patalinį, tai bus gerai. Bet tokia riebi jaučiasi. Ir gan stipriai kvepia kava. Na, nežinau, ar norėčiau visą kūną išsitept kavos kvapu. Tai 1, 2, 3 ir aš jau lovui. Manau, čia ir atsisveikinsiu, nes daugiau viskas, jau vienu miegot. Ir tiek, tada susitiksim kitą mano vlogą. Ačiū, kad žiūrėjot ir labanakt. O gal labas rytas, nežinau, kada žiūrėsit šį dieną su manim video. Tai susitiksim iki greito ir ate.